Seniorų dainos klubas yra stabili komanda ir aišku, šiemet labai nepasisekė finalas, kur visi jau po pirmo kėlinio sveikino čempionais, bet taip sportas yra ir sportas tuo, kad taip apmaudžiai pralaimėjome tikrai, kur turėjome būti ir šiemet čempionais, bet mėgėjai įvertina tai ir balsuoju už klubą. Aš manau, kad renginių mes daug turime į metus, žaidžiame apie 30 varžybų, važinėjom viską, bet manyčiau, tuo mes publiką pavergėm, kad esam stabilų, stabiliai aukštos vietos, stabiliai geri rezultatai, praktiškai kovojame dėl Respublikos čempionų vardų, toks kaip mažas miestas Alytus, aš manau, tai dideli pasiekimai.